Sveiki, čia prieš Jazz televiziją, blogerio Kazimiero Juraičio laikas. Pas mus svečiuose šauktinis Laimis iš Žemaitijos. Ir prieš pradedant mano litaniją apie paremimą, jis pasisiūlė tekstą pasakyti kažkokį Laimį, drožk tekstą savo katinu. Pasiruošiai. Taip, žmonės, tam, kad jūs sužinotumėt šviežiausias naujienas, ne iš tos durnadėžės, kaip Vaida sako, Vaida Žemaitis, beje, aš irgi Žemaitis, tam, kad jūs sužinotumėt tas naujienas šviežiausias ir teisingiausias, iš tikrųjų trūksta paremimo, nes iki šiol aš sužinodavau tik jūsų dėka, ne, tik dėl to, kad jūs rėmėte. Dabar aš šiuo metu esu grįžęs iš užsienio valstybės, mane čia pasikvietė rengiamam karui galimai. Dar nekonstatuoju fakto, nes aš su žvakė nestovėjau, kai jie ten rėmė tuos įstatymus. Taigi, tiesiog remkite, aš irgi pasistengsiu perimti estafetę ir važiuojam. Šitai mūsų pokalbį pažintis prasidėjo su Laimiu gal prieš porą ar tris mėnesius, jau tada pradėjo Laimį atakuoti labai aktyviai šauktinių ten komisiją. Ir tu tada Laimį buvai Norvegijoje, emigrantas, ir jau tada mes susipažinom ir sakai, kažkaip per agresyviai, per aršiai nori paimti į armiją. Kaip ten buvo trumpai, gali papasakot? Jo, kai manęs klausė, ar eisi tarnauti, aš sakau, svarstau. Tai tada visi sako, tu ne patriotas, o dabar, o šitą gavau, aišku, tą laišką. Ir dar tuo pačiu momentu man ten Norvegijai buvo ne kažką, nes mano firma buvo prie bankroto ribos, tai mes čia galvojam, kur eiti, išeiti, aišku, viskas vėliau susitvarkė, persivadino. Žodžiu, darbo nepraradau, bet irgi ir taip turėjau šiokių tokių problemų, dar jie sumąstė tokį dalyką. Na, aš iš tikrųjų nustebau, kad jie nežinojo to, kad aš išvykęs, aš jau pusantrų metų išsiregistravęs. Iš Lietuvos, iš Lietuvos oficialiai išsiregistravęs, taip? Jo. Aha, ir taip. Aš labai nusivylęs visą tą jų šaukimo sistemą, nes jie neturi jokių duomenų, kiek pasidomėjau su draugais, pažįstamais ir taip toliau. Tie, kurie turi du vaikus, gauna šaukimus, aišku, jie turės nešti dokumentus tėvystės, kad negali. Tie, kurie turi neįgalumą, irgi šaukiami, teisti, irgi šaukiami. Na, čia iš tikrųjų, čia žmonių laiko vilkinimas. Tai pradėkim iš pradžių. Mes, kai žinom tą istoriją, tai viskas aišku, bet žmonės pirmą kartą girdi. Tai kada pradėjo atakuoti, šaukti į tą armiją. Tu buvai emigrantas, kada pirmą šaukimą gavai? Ir įsiregistravęs? Taip, aš turėjau pasitikrinti nuo sausio 10, bet kaip tik tuo momentu sakau, aš turėjau kitų problemų asmeninių, tai aš mažiausiai apie tai galvojau. Ir buvai įsiregistravęs oficialiai ir buvai Norvegijoje, taip? Jo. Taip. Toliau kaip buvo? Toliau turėjau prisistatyti į jų komisariatą, ar bent jau susisiekti iki vasario 27. Aš aišku to nepadariau, nes aš dar tik gavęs, tik kai pastebėjau, aišku jau tame periode buvo, aš iš vis neapsisprendžiau, ką daryti dabar čia. Atsiprašau, kad pertrauksiu kartais, o kokiu būdu sužinoja apie tą šaukimą? Pasitikrinau, bet aš kiek per vėlai pasitikrinau. Palauk, tai kaip pasitikrinai? Tai adrese Lietuvoje likusiam ar internetiniam? Kaip jie, kokiu būdu? Internetiniam pasitikrinau. Paštą. Bet aš jau ant paskutinių dienų pasitikrinau, kai susisgribau jau. Aišku. Na, aš iš tikrųjų nustebau, ką dabar daryti, aš net nepastebėjau tos datos, iki kada turėjau, nes mano gyvenimo planai žlugo. Aš čia gal, pavyzdžiui, norėjau susitaupyti kokį 30-50 tūkstančių, kad galėčiau minimalią investiciją pasidaryti ir paskui grįžti į Lietuvą. O dabar čia viskas ima ir žlunga. Tai iš vis aš pradėjau daug klausimų galvoti, ar jie man sugebės duoti tokias sąlygas, kaip kad aš ten galėdavau pasidaryti. Na, pavyzdžiui, aš pradėjau sveiką gyvensinamai, sveikai maitintis, ten išmečiau daug produktų iš savo raciono, dabar turėsiu valgyti tai, ką jie duoda. Aišku, kiek girdėjau, jie gerai maitina. Aišku, gal tai atrodo kaip restorano maistas, kaip dar koks nors, ar ten kaip geros valgyklos, bet aš abejoju, ar ten tos sveikatus. Tai nuosekliai Laimiai. Tai dabar jau du kartus vasario pabaigoje neprisistatėjai. Toliau, kaip buvo, kaip atsiradai tada šitoj Lietuvoj? Jie jau grasint pradėjo, aš kiek suprantu.
Ne, grasinti nepradėjo, tiesiog siuntinėjo laiškus Aha. čia tuo buvusiu adresu, kur aš buvau prieš tai registruotas. Tai siuntė tuos laiškus, aš susisiekiau elektroniniu paštu, parašiau laišką, sakau, kaip aš ten sakiau, sakau, aš esu užsienio valstybėje, esu išsiregistravęs, turiu darbą, turiu nuomos sutartį mažiausiai 3 mėnesiams. Aišku, aš dar tų dokumentų nepristačiau, bet kai Nu, jie atsakė taip, pristatysi. Taip, nu ką jie atsakė? kad aš turiu pristatyti su vertimu arba į lietuvių, arba į anglų kalbas. Na, čia aišku jau atskiras jau klausimas, kaip viską suformuluoti, bet čia tas ne esmė. Aš tuoj paskaitysiu dokumentą, kurį jie atsiuntė, ką aš turėčiau po viso to padaryti. Tai Na. čia yra tik pasiruošimas. Jie atleistų tik šiem kalendoriniam metam tarnybą, kitiems ne. Nes aš jau papuoliau į tą loteriją, aš esu laimėtojas ir Laimingas dabar patriotas ginti savo šalį. Nu gerai, toliau skaityk. aš didesnis patriotas negu kad bet kuris, kurį parodytumėt. Aš čia nei vengiu, nei kažką, bet kai aš suprantu, kas už viso to stovi, aš nelabai ir noriu, suprantat. No. Tai va, nuo ten sausio 10 dienos turėjote prisistatyti, pasitikrinti sąrašus iki vasario 27-os. Kadangi to laiko neatvykote, jums iššauktas, jau pradėjo siųsti laiškus administraciniam nusižengimui. Ir toliau turėsite tęsti šaukimo procedūras, kadangi esate šaukiamas į nuolatinę privalomąją, bet aš pakeisiu šitą žodį į priverstinę, jeigu galima. Nu, čia. Man tai labiau asocijuojasi su priverstinė, nes palei tai, ką matau aplinkui, tai pradinė karo tarnyba. Jeigu asmuo deklaravęs išvykimą į užsienio valstybę, šaukimai siunčiami tėvų, sutuoktinės, darbovietės, čia ko gero visi žino, Aha. kuriem aktualu. Jums atvykimo data registruota ten kovo 29, po to taip kas mėnesį rėjo su kiekvienu laišku. Jeigu tą dieną neatvyksite, bus nauja data paskirta ir kas sakau, nustebino, kad sako, tik šiem kalendoriniam metam jūs galite ir pasirašyti iš karto prašymą kartu su tais dokumentais, darbovietės, nuomos sutarties, pasirašyti prašymą, kad aš noriu kitais metais. Tai čia aš todėl ir sakau priverstinę, nes aš čia visai nesutampa su, pavyzdžiui, su mano ir daugelio kitų likimo brolių tuo planu, kaip susidėlioti gyvenimą norėjo. Nu gerai, o tai dabar kokioje stadijoje va šitas šaukimas? Au, šaukimas man iš karto, au, šaukia, nu šaukia. Nežinau, ar žmonėm čia bus įdomu klausytis. Dabar kai kurie, aš įsivaizduoju, jau bado pirštai, sako verktinis, nešauktinis. Šioje stadijoje dabar sakau, nori, kad iki birželio 19 dienos atvykčiau pasitikrinti sveikatą. Ir aš atsiprašant, nu, atsiprašau už tą nelietuvišką žodį, paupdeitinsiu, tai atnaujinsiu informaciją, kas vyksta, kaip pasidomėsiu, kaip mano miestelyje ten tie, kurie jau praėjo visus tuos dalykus, kokiais kuriozais ten susidūrė, Tai nes sakau tiek, tarp tai kitko. bijodami apsimetėlių ten tų, kurie ten, jie jau deda štampus ant tikrai avarinių atvejų, tai žmogus save turi drožti. Palauk, o dabar matau su akiniais. Tai čia turbūt jau specialiai tuos akinius užsidėjai, nors visai sveikas turbūt, ar ne, pagal tą. Specialiai užsidėjau, kai 7 metų buvau. Aš jau žinojau, kad mane šauks. O kiek dioptrijų, jeigu ne paslaptis? Nu, šaudyti Paskutiniu įmanoma? kartu, kiek tikrinausi prieš porą metų, būdavo viena akis -5, kita -5,5. Gali būti, kad visko jau bus ir pablogėjo. Nu, stiproka šiaip jau. Aha, na. Bet vis tiek ima, kad ir kiek girdėjau gandus, vis tiek ima, kad ir labai silpnos tos akys. Aš nežinau, ką jie norės, kokias mėlynes, morkas duoti pagriaužti ar dar kažką. Rasija būdų, Nu gerai, o tai kaip. gal čia spėjimas tik tai labai jau toks paranojiškas. Kas darosi apskritai toj sveikatos patikroj? Vat pradėjai pasakot, nutraukiau. Na gerai, tada kas darosi? Aš kiek pasirašiau čia tokiai špargalkiai, kad žinau dėl savęs ir dabar pasakysiu, bet vėliau sakau, numesiu tą video, galėsi daugiau pasižiūrėti. 12 valandų, 8 valandą ryto prasideda paprastai, tai 12 valandų iki to laikotarpio nieko nevalgyti, negerti.
Tada žmogus, aišku, dažnai ar stresuojantis, ar dar koks ateina ir gauna 250 klausimų. Iš jų susideda ten loginės užduotis, kiek ten paaiškino be logikos. Aš tiek te užsirašiau, aš dabar negalėjus paaiškinti, kur logika, kur ne, čia reikia žiūrėti. Visa tai trunka 1,5 valandos. Ir tik tada žmogus duoda kraują ir šlapimą. Ai, tai čia tokie psichologiniai testai, matyt, ar ne būna pradžioje? O, vienas iš klausimų, ar nori tarnauti, tai palei šitą, ko gero, spręs, kiek nuoširdus žmogus. Jeigu o, jeigu, o jeigu nenori, pasako, kas tada įdomu? Na, nežinau, aš gal kažką ir minėjau, ką iš kokių gandų išsiklausė, bet šiaip dabar aš neatsimenu taip tiksliai. Na gerai. Galbūt aš taip spėjau, kad galbūt kažkaip atsižvelgia, bet ne į teigiamą pusę, kai čia atseit irgi čia ne patriotas, dar ką nors čia verktinis, dar kaip nors, nes patyčios iš Lietuvos dar kol kas nedingo. Taip, tada, sako, duoda kraują, šlapimą ir jis skundėsi, kaip jam reikia paprasčiausiai duoti to šlapimo, nes tiek laiko nevalgius, negėrius, ko gero iš ryto padarė tą reikalą prieš išeidamas arba, na, tiesiog, kai kurie ten susiduria su to, kad tiesiog neturi ko duoti. Tai taip, draugo galima paprašyti, baisu. Kaip? Draugo galima paprašyti. Gal. O dar neaišku, ką tas draugų, kaip tas draugas, kokį gyvenimo būdą propaguoja, kad nepripaišytų jam ko nors. Tie bėda, jo kauna, nu toliau. Gerai, kraujo tyrimai, karo prievolės toj patikroji geri, bet ligoniniai ne. Ketvirtas punktas, išsiklausinėja ir tikrina sistemoje šeimos lyga, na, savaime suprantama. Duoda laiko įrodymams surinkti. Na, pavyzdžiui, kaip aš, kad buvau išsinarinęs petį prieš 4 metus nuo laiptų paslydęs, tai tokiem dalykam aš turėčiau irgi laiko įrodymams surinkti kažkokiem. Tai aš jau tą žinau. Kai kurie eina į patikrą po 3-4 kartus, tai jų taip paprastai nepaleidžia. Tai čia nori sveikų, ar nori bet kokių, ar kodėl, kaip ten viskas, logika kokia? Na, jeigu žmogus skundžiasi kažko, tai kol renka įrodymus, vis tiek turi atnešti ir, sakau, eina po 3-4 kartus, kad galų galiai įrodytų, kad tikrai tu esi ten kažkokį tokį negalavimą turi ar neturi. Tai va, psichologai ir psichiatrai bandydami prigauti melagius nurašo turinčius problemų. Aš dabar nežinau, kodėl tai pasirašiau, bet tikrai tas užkliuvo. Čia, sakau, kas norės, pasižiūrės tą video. Ir dar, aišku, dėl apgamų apkreipė dėmesį vienas toks daktaras, sako, vasarą gali būti problemų ant saulės būti. Na ir 7. dėl tos akies, kurią minėjau, kad su viena prastai matė, su kita nelabai, bet vis tiek turėsi priprasti. Taip, plauk. Aš tai žinau, bet žmonės nežinos, apie kokią akį čia kalbi. Su viena akim prastai matė į tolį. Ta žmogus vieną blogai matė, kita normaliai matė ir kas tada buvo? Na, jis tiesiog į tolį buvo įpratęs prisimerkęs žiūrėti ir jam uždėjo akinius vienodus ir sako, tau susivienodins ar kažkaip genetinė kažkokia lyga, jis taip bent jau paaiškino, jeigu nesimuliavo, aišku, aš dar negaliu tvirtinti, kad čia taip yra. Tai va. Ir uždėjo užrioglėnų akinius, sako, priprasinu, tai logiška, viskas tvarkoja, gerai, šaunoliai, nu gerai, toliau. Toliau, apie sveikatos patikrą aš jau kaip ir daugiau nieko nebeužsirašiau. Galim važiuoti toliau. Taip, laimi dėl sveikatos, tai tu žinai, man tėvukas, kaip pasakodavo, čia visais laikais vengdavo kariuomenės. Tai žinai, kaip pasakojo prie smetonos, kaip vengdavo kariuomenės, vat ūkininkai. Sakė, nusipjaudavo smilių, kad negalėtų šaut. Ir sakydavo, kad dalgi galandau ir nusipjoviau netyčia. Čia masinis buvo būdas simuliavimo. Bet jie buvo, reiškia, įsigudrinę taip, kad jeigu užlauždavo, kad iš tikrųjų specialiai bandydavo tada įrodyti, kad specialiai nusipjoviai. Tai tada baudžiamoji atsakomybė ten labai, labai liūdnai baigdavosi, sakė, tas dalykas. Apie psichiatrinę neuždaryti. Ne, ten tais laikais psichiatrinių madų nebūdavo, bet visais laikais būdavo bandymų simuliuoti, ypač dar
carinės Rusijos laikais. Vat iš ten parėjo patirtis, kai, žinai, imdavo 25 metam, pavyzdžiui, rekrūtus. O, jo. Tai čia labai, labai gilios šaknys, bet man įdomu, va tavo pasakojimas, tu vis tiek žinių pririnkai. Dabar lyg tai mes galvojam, kad nei karo nėra, nei ką, o čia lyg tai kažkokia agresyvi tokia banga visus griebt, čiupt, ar aš klystu iš tų. Kaip apskritai? Nes, suprantat, nori paimti iš betkų, kaip sakiau, neįgalius nori paimti, nu aišku, ten jie turės įsirodyti, jeigu neįrodys baudas pareis. Teisti merginas girdėjot, jau nori imti, girdėjot? Nu, girdėjau, bet neaišku, ar ima, ar neima, tai vat įdomu. Ai, tai čia dar tik svarsto. Nežinau, tiesą sakant, negaliu atsakyti. Iš to aš nežinau, ar čia gazdina visuomenė, kad čia taip jau rimta, kad čia reikia vos nemerginų, ar čia dėl to, kad jos iniciatyvą rodo, o gal iš tikrųjų jiem reikia surinkti tuos sąrašus, nes aš kiek mačiau tie skaičiai, beveik 100 000 gal siekia, jeigu neklystų, bent 50 000, tai tikrai. Merginų? Kiek nori. O, geras. Nes aš kiek tikrinausi. Na, kiekvieną metą vis tiek, kokius 3 000 nori paimti ir vis tiek kiekvienais metais jie norės surinkti iš bet ko, bet jie mato, kad visi išsivažinėja, kiti ten sveikatos susigadinę per 21 amžiaus tas ligas visokias. A, bet man žinai, kas dar vat užkliuvo, sakai, teisti. A kodėl tu juos išskyrėjai teistus? Juk jiem ir balsuot galima ir viskas, jiem netimta pareiga ten gimti šaliai, ten tarkim. Tai kad prieš tai nešaukdavo. A, matai kaip. Nes jie tas pats kaip ir darbovietė darbinantis irgi darbdavys atsižvelgia, ypatingai jeigu už vagystės jau negausi. Žiūrint, koks teistumas. Tai dabar jau nori ir tuos išmokinti. Na, nežinau, kiek tai gerai. Jeigu jam įkrės to proto, kaip sakant, tai tada gal ir gerai, bet jeigu jis tuos įgūdžius taikys nusikaltimuose, tai tada gali būti šiokia tokia grėsmė mums visiems. Nu, apie įgūdžius dabar šnekė apie ką. O girdėjai, kad vakar Seimas priėmė įstatymą, kur į kažkokio tai kritinių situacijų atveju bus atimimėjami visi ginklai. Ir palikta bus tik tai 230 šaulių Lietuvoje, būtent nedidelė šaulelė. 230 turės per visą Lietuvą. Nu, tiek yra tų, aš taip girdėjau, nežinau, galvos guldyti negaliu, bet šaltiniai mano sako taip. O ten šauliai tai yra, mačiau keletą šaltinių ten, visiškai nuzombinti žmonės, jų paruošimas toks, aiškus priešas, reiškia visi, va tu toks, jeigu nepagarbiai išnekė apie norą ar nenorą eiti į armiją, tai ko gero bus jau ne verksninkas, kaip tu sakėjai tenai, bet jau priešas kažkoks. Aš vienas, kaip sako, ar nori tarnauti, sakau, svarstau. Tai sako, jau svarstai, jeigu nenori, viskas, jau ne patriotas. Aš sakau, kad patriotas, nes buvau sukūręs vieną dainą, galės vėliau. Aš gal su ko nors sudainuosiu dideliam būry. Ten irgi ten atskleidžia viską nuo pat sąjūdžio laikų iki šiandienos, kaip viskas keitėsi. Tai toliau... Nu gerai, bet palauk, Laimi, bet pavyzdžiui, tu tarnaut nori ar nenori vis tik tai? Ar sutinkė? Aš iš tikrųjų norėčiau, kad būtų bent kiek protingesnė visa ta sistema, kaip sako, nes dabar paimti, tarnauti, aš žinau, kam tiesiogiai tarnausi, Briuseliui, Amerikai, Amerika ką daro dėl naftos, patys matom, mes juk nekli esam, tai dabar, kad tas NATO ir visą kitą čia irgi daug komandų duoda, tai aš nežinau, ar aš turiu dėl to saugiai jaustis ar ne. Ne, aš nenoriu gazdinti visų kitų, aš manau, kad viskas gerai praeis, karui tikrai nebus leista įvykti, kiek aš žinau. Bet... O tai kas neleis jam įvykti tada jau? Žmonių sąmoningumas, patys kariai, neis kariauti, aš manau. Aha. Tokie kaip aš, bet jeigu, kaip sakot, nuzombinti bus, tai nežinau, su jais bus reikalų. Aš tikiuosi, iš tos Rusijos pusės nebus tokių nuzombintų stipriai, nes šiaip, nu žodžiu, karo metu aš pats gulčiau po tankų, kaip sausio 13, jeigu kas, ir fiksuočiau tai, bet aš abejoju, kad antrą kartą kartos tas klaidas, plus, kad dabar Rusija ne Sovietų Sąjungos sudėtyje yra, tai dabar aš manau viskas kitaip spręstusi.
O dabar tai jūsų manimų, čia visi tie įvykiai tam Kryme ir tuose rytuose, kur Rusija kiša nagus, iš tikrųjų mums kelia grėsmę, ar čia tik išpūstas burbulas žiniasklaidos, nes kaip kiek žinia, tie, kurie daugiau domisi, tai žino, kad žiniasklaida skleidžia baimę, per kurią nori žmonės suvaldyti. Mano galva, tai čia yra jų vidaus reikalas ir Lietuvoje nekiek negresia, visas tas dalykas yra pučiamas samoningai, kad būtent eskaluoti įtampą, bet ne apie tai kalba. Aš tiesiog sutaupyčiau pinigų ant viso to, nes man nereikėtų auksinių šaukštų, 7 porų batų, supuvusių tankų, netankų, ko jie ten prisipirko iškeltą kainą. Jo, bet laimi, bet juk iš esmės ne apie tai kalba. Tarkim, mes galim ir klysti, tarkim, o juk valstybė, kiekviena valstybė turi turėti gynybinį potencialą. Tarkim, aš per savo kampaniją skelbiau, kad turi būti taiki valstybė ir nusiginkluoti. Bet tas nereiškia, kad neturi būti jėgos, kuri galėtų suvaldyti chaosą viduj, tarkim, nesvarbu kokį. Nu tai tarkim, jeigu paleisi visą savieigai, nu tai vat, nepatiks kažkas, ai, man nepatinka Amerika, kita nepatinka Rusija, nepatinka dar kažkas, tai nu bus palaida bala. Vis tiek turi būti drausminanti kažkokią jėgą. Tai va, tai kaip matosi, pavyzdžiui, O gerai, alternatyvi tarnyba, o tam ir buvo sugalvota, tarkim, religiniai įsitikinimai tau daleiskim neleidžia tarnauti, arba tu tikrai prieš karą, tu pacifistas, tarkim, kaip yra ten situacija, vat, šaukiant, pavyzdžiui, šauktinius, vat, tais klausimais, ar visi tiesiog noriu ar nenoriu, vat, taip, kaip pavinėlė ir viskas, juk pagal įstatymus, tarptautinius, jeigu tu turi tvirtus įsitikinimus, kurie tau neleidžia atitarnauti. Tu gali netarnauti su ginklų rankos. Alternatyvi yra tarnyba, ar ne? Aš tą jo girdėjau, bet labai, labai aktyviai nesidomėjau tuo. Aš iš tikrųjų norėčiau kiek kitaip visuomenė šviest. Aš ketinu nusipirkti projektorių ir išsinuomoti patalpas arba žiūrėti, kur mane įleis ir priklausomybių prevenciją vykdyti, ten sveikatingumas ir įvairios kitos tos, na, visuomenės gydymo priemonės. Ne, aš nugydyti nieko nesiruošiu, bet ta prasme, aš daug domėjausi ir pats atsikračiau įvairių priklausomybių ir aš norėčiau su tuo daugiau dirbti. Tai jeigu, ir aš manau, jeigu blaivesnė visuomenė, tai ir tas karas mažiau tikėtinas, nes pažiūrėkit dabar, kurie prigėrė, tai daugiau tikėtina, kad jie bus agresyvus ir užpuls kaimyną, artimą, dar ką nors. Tai jiems kiekvieną dieną karas. Jo. Gerai, bet vat, mūsų pokalbį vis tiek girdim. Karas. Nu, aš aišku jau išaukau iš to amžiaus, jau man šaukimai neina. Jeigu reiteitų, aš žinau, kaip elgtis ten. Bet tarkim, negi jūsų amžiaus grupė vat taip tikrai vyrauja toks karo nuotaikos. Mano amžiaus grupėje šiaip įvairių, čia palei žmogų priklauso, kitos kaip tik nori įeina ir panašiai. Kinijos atveju tai iš vis ten vos ne loterija, atvirkštinė forma, kaip čia loterija, kad gauti šaukimą, tai jie patys nori eiti ir nori pakliūti tuos sąrašus, patys duoda paraiškas, nes kas nori kariauti su Kinija ir gerai jiems moka. Tai va, o čia Lietuvoje, tai aš įvairių tų nuomonių irgi prisiklausau, yra panašiai kaip aš mąstančių, kad irgi čia geriau patys save išsitreniruos, išsinuomos tuos ginklus, dėl ko ir norit jie tą valdžią, kaip sakėt, atimti iš visų tuos ginklus, kad vėliau tu turėtų kaip sukontroliuoti visą tą situaciją. Aš sakau, aš jau geriau pats save ištreniruoju ir aš pats sprendžiu, kas mano priešas. Aišku, aš neįsiu ten kažko okupuoti ir panašiai, bet jeigu koks rusas įeis, aišku, patikrini jo pasą, ar nėra kitokia kažkokia tautybė, ar nėra kažkokia apsimetinėjimo. Ir paklausti, kodėl mes turim vienas į kitą šaudyti, ką, ar aš tau priešas, ar aš tau ką nors blogo padariau, ar aš tau kenkiu. Tu tai man nekenki, tai ir išteiškinti visą. Nu, bet laimė, bet visais laikais visos valstybės, artėjant karo nuotaikom, stengiasi apsaugoti save nuo potencialaus priešo iš vidaus. Tarkim, amerikonai pirmą konclagerį įkūrė, ten japonus visus sukišo į konclagerį, amerikonus.
Nežinau, ar girdėjai tu tą. Pačioj Vokietijoje, Ne, Amerikoje. Jungtinėse Amerikos valstijose prieš antrą pasaulinį, per antrą pasaulinį karą prasidėjus, sukišo visus japonus prevenciškais tikslais. Pavyzdžiui, Tarybų sąjunga. Trėmimus ištrėmė mūsų potencialius savo priešus, nu aišku, taip vadinamus buožes, tai jie tai rėmė dėl to ir dėl reformų į kolūkius. Bet tai buvo akivaizdu, kad buvo ir prevencinė priemonė galima priešą vidaus. Pavyzdžiui, Vokietija tas pats. Uždarinėjo konclagerius, ten komunistus visokius, visi, kurie režimui priešinosi, nu visi nori turėti saugia, gerai organizuota, be vidinių priešų kariuomenė. Tai čia yra normalus veiksnys. Bet dabar mes, kaip mes galim, na, aš noriu tiesiog nustatyti, identifikuoti, kitaip sakant, tie, kurie Ar aš tas žmonės, priešas esu ne, vidus? ne, ne, baigtų. Tu normalus, sveikai mąstantis vyrukas matosi, bet tas valstybės bandymas, valstybės, valdžios, tai yra kiekvienoje valstybėje. Jeigu ateina kažkoks karas, nu bet karo tai nėra, tai man va tas ir įdomu. Ar tu čia pats susigalvojai, žinai, va, pats Galvoju. susigalvojai, sėdi namie ir galvojai, va, kažkokių problemų, nu ką čia susigalvot, kad būtų įdomiau gyventi. Ar iš tikrųjų, nu taip, nu, nes jokio karo gi nėra, niekas mūsų nepuola, tai iš kur dabar tie, nors va kai kurie ženklai rodo, taip, ginklus atiminės, įstatymus ruošia. Čia prasideda kažkokie neaiškūs šaukimai. Nu tai akivaizdžiai ruošiasi karui. Žiūrėk, antrą pasaulinį karą, taigi ten turtingiausios šeimos tarpusavyje kariavo dėl įtakos, nugriovė miestus, pigiausiai supirko juos, su savo statybos firmom atstatė ir disponavo kaip norėjo. Tai karas vis tiek kažkam visada naudingas. Jeigu nebūtų naudingas, karo nebūtų, aišku. Nu gerai, aš tave nutraukiau į šoną, nuvedžiau, tu baigei apie sveikatos patikras ir pradėjai naują temą, o man įdomu pasidarė, ką ten norėjai dar papasakoti, kažką tai. Apie ką tai? Nu, Apie sveikatą. apie sveikatą pabaigėm temą ir į kažkur kitur bandėjai nueiti ir aš nemandagiai, man labai įdomu pasidarė ir... Viskas tvarkoja, aš manau, kad viską pasakiau, kad aš kaip patriotas, aš tikrai kuriu tas dainas ir tą atributiką nešioju, va čia, aš myliu Lietuvą parašyta, tik nesimato ant atšvaito, čia atributika irgi nieko dar nereiškia. Sakau, karo metu aš ir savo gyvybę galėčiau paaukoti kaip civilis, jau pats su būriu žmonių, jeigu tik turėčiau tokių bendraminčių, jau susikabinus rankom eiti link to priešo ir nustumti, jeigu išeitų, arba jie mus nustumtų, kaip bebūtų taip. Ar bent jau pats save ištreniruoti. O kaip manote, gal visgi man nueiti tarnauti, gal tada jie ištreniruotų tą, kuris vėliau suimtų tą blogąją valdžią, ne? Matai, šiaip jau tai aš galvoju kiekvienam vaikinui karo tarnyba, jeigu jinai yra normali, aišku, ne durninimo kažkokia, bet be kvailos propagandos, tai yra vyriškumo mokykla. Nu man taip, Jo. jo, nes netgi ir tarybiniais laikais baisių istorijų esu priklausęs, baisių tiesiog, baisių kankinimų, muštynių, ten ta dedovščina būdavo tais laikais. Ai, viduj, jo. Baisinė, baisinė tiesiog patyčios, dusinimai, būdavo nusišaudavo, pasikardavo, bėgdavo iš nevilties, paskui juos sodindavo, bet vis tiek bėgdavo. Nu buvo baisių atvejų. Nu Lietuvoje, man atrodo, lengviau šiek tiek situacija, bet kokiu Na, atveju. ypač dabar tai tolerantiškesnė ta visuomenė. Kiek aš irgi girdėjau tų baisių tų istorijų, kad ten daug kas irgi nenorėdavo dėl vidinės tos įtampos pačioj toj. Taip, bet aš sakau, man atrodo, kad yra vyriškumo mokykla ir sveika būtų, jeigu net kvaili politikieriai, tarkim, nu, Plius dabar, Ramanauskas. nu, tokio lygio, tokio stiliaus, tarkim, manęs taigi neleidžia tenai kalbėti su kareiviais, ten eina propagandistai, kurie turi aiškę užduotį, va, to aiškus priešas, kurio aš nematau niekaip, ir kala į smegenis, va, ten tie Žinot, dėl priešai. ko tas priešas yra? Mano nuomonė, Rusija yra grėsmė jiems dėl to, kad Rusijoje labai daug tų, kurie pasisako apie vakarus ir atskleidžia tas pagrindinės blogybės. Pavyzdžiui, visuomenės saugumo koncepcija iš ten atėjo. Štai pas jūsų kanale buvo irgi žiūrėjau Gerardas Genradas Sterligovas, berods. Sterlingas. Irgi aš pasižiūrėjau, irgi ten atskleidžia ne.
apie daug dalykų, kur pinigai nuplaukia, kaip teršiamas tas gruntinis vanduo, kaip viskas sunkėsi, jeigu ten mineralai kasami, dar kas nors subėga visas vanduo, džiūsta miškai. Nu, žodžiu, aš manau, kad jie nori, kad pasaulis negirdėtų to, kokius jie perspėjimus duoda. Na, ne perspėjimus apie savo grėsmę, bet apskritai, kad kuo turėtų susirūpinti. Manau, Rusija labai daug įsikišusi į tą jų visą žaidimą. Jie irgi nori išsaugoti motulę gamtą, galbūt, kiek aš bent jau susidariau įvaizdį. O koks tas Rusijos elitas ten, Putinas, dar kas nors, aš už juos negaliu pasakyti ir garantuoti, kad jie tikrai yra saugus ir panašiai, kad jie neturi kažkokių tikslų. Aš nežinau, ką žiniasklaida ten parodė apie tą Krymą ir taip toliau. Tos tikros teisybės, taip, mes nežinom. Gal jūs žinot, nes vis tiek tos toj Press Jazz televizijoje vis tiek tas rusiškas laidas irgi ten duodat pažiūrėti žmonėm, tai aš manau, kad jeigu suprasčiau rusų kalbą, tai dar daugiau sužinočiau, kodėl jie taip priešino mūsų su Rusija, kur yra tokių žmonių, kur sako, jie mum kaip broliai turėtų būti palei istoriją, bet aišku, istorija yra perrašyta, tai mes pjovėmės visais tais laikais palei mūsų švietimo sistemą. Tai tu man vieną labai įdomią temą užmetėjai tokią. Aš buvau dabar Lenkijoje, Liublinė, ten Unijos 450-osiams metinėms paminėti, visą metus vyksta renginiai. Tai kai pradėjau gilintis į tos Unijos pasirašymą, tai lygiai kaip ir dabar, kaip ir šiandien. Ten Wikipedia rašo, susirinko delegacija, tai jų neįpasirašyti. Pusė jų kitą dieną pabėgo. Vieni ant kitų sako išdavikai. Tie, kurie pabėgo, sakė, kad tie, kurie liko išdavikai. Tie, kurie liko, sakė, tie, kurie pabėgo išdavikai. Dabar, kodėl anie, kurie pabėgo, sakė išdavikai? Dėl to, kad Lietuva parduos, nes Lietuva Lenkija atims suverenitetą Lietuvos. Jo, bet rašo Wikipedia, kad Žygimantas Augustas apskritai norėjo panaikinti suverenitetą Lietuvos. Bet kokias apraiškas savarankiškumo. Ir tik todėl, kad liko ta delegacijos dalis, išsiderėjo dar kažkiek, kad būtų. Ir Vytautas galėjo ten pinigus leistis, tik įstatymų negalėjo padaryti, o šiaip dalis suvereniteto buvo. Bet įdomu tas, kad tie sako, tie išdavikai. Anie sako, tie išdavikai. Ta istorija perrašyta, ar tikra, nieks dabar nežino. Nes aš dar kaip prisimenu, mano laikais, dabar Wikipedia jau biškį kitaip rašo. Tadagi buvo rašoma, kad Lietuva LDK norėjo sustiprėti, nieks negrėsė jokis ten išnykimas. Dabar jau rašo, kad būtų sunykus dėl karų su Livonija. Nu, nesuprasi, kur tiesa, kur melas, bet visi vienas ant kitų baksnodavo, čia tas tu išdavikas. Ne, tu išdavikas. Visi išdavikai. Tai vat lygiai ir kalbant apie Rusiją. Nu, mes tiesos visos niekada turbūt nežinosim. Na, litai pasikeičia. Žmonės vis tiek lieka. Bet koks be būtų kaimynas, ar jis labai geras, ar jis paskutinis blogiausias. Nu vis tiek jie niekur nedings, reikia gyventi su jais, o ne kariaut, nu mano galva. Iki paskutinių stengtis nekariaut. O aš ir sakau, jeigu įžengtų, tai aš ir stengčiaus bent jau nenušauti, o pasigrobti ir ištardyti, kaip sakant. Bet taip draugiškai, ta prasme, kodėl, kas, ką jums ten prisakė, bent jau parodyti tą žmogų. Nu labas, tai tu įsivaizduok, pasigausi tokį Ramanauską, vat, iš jų pusės Ramanauską. Nu ką tu iš jo, ten... Puputos drimba ten jokių... Tas ponas iš elito, tai ką, nu, jis savo... Nu, bendrai jo nepagausi, nes jo nebus ten toje armijoje. Jis tik kitus kurstys toje kariautai, čia jo nepagausi, aišku. Nu gerai, bet tai kodėl tada, tarkim, tavo įsitikinimai bent jau, supratau, kad tu bent jau rimtai abejoji tikslingumu tavo racionalumu tavo tarnybos, taip, galimos? Jo, aš tikrai abejoju, kad aš tikrai pasitarnausiu Lietuvai. Žmonių ten. Lietuvai. Na, jai, irgi kas vadovauja mums, irgi tikiuosi, kad žmonės, bet šiaip aš nemanau, kad tai tikrai čia, kaip sako, racionaliai pasinaudos visų labui. Na, kiek istoriją matom, ar iš klaidų mes mokomės, nu. Nu gerai, o tai kodėl tada alternatyvios tarnybos varianto? O ten irgi yra įstatymas, jau gali alternatyvią tarnybą kažkokią daryti? O čia ligoniniai kažkam ar... Nu tarkim, aš nežinau, kokios yra, ar domėjasi, kokios yra alternatyvios tarnybos galimybės. Ligoninės ar šiaip kokios nors tos, kaip dabar čia vadina, savanoriškos veiklos, gal
Galbūt tokias. O, laimė, gal tau užskaitytų tarnybą prieš jas televizijoje, pavyzdžiui. Kol turim tuos, kurie sąjūdžio metu visą garbę prisėmė toj valdžioj, Pala, tai pala, ne. laimė, va tau idėja, aš nežinau, ar tas galima, bet tu sakyk, va, aš noriu prieš jas televizijoje šviest visuomenę dėl artėjančios karo grėsmės. Ir mes šviesim visuomenę, kad nereikia kariauti, reikia diplomatiniais metodais bandyti derėtis. Ten, nu, pasiūlyk tokį, mes oficialiai tau duosim bet kokius raštus. Čia, va dabar tik gimė idėja. O ką? Ar Nu, yra galim tokios galimybės? pamėginti, bet aš manau, kad greičiau mane uždarys, negu kad leis kažką tokio. Kodėl uždarys? Taigi mes tave ginsim mūru. Vat matai, kad neuždarom, Ai, šviečiam nu, liaudį. vienytis jo reikia. Jau buvo irgi vienas toks rašytojas, neminėsiu net pavardės čia šių laikų. Jis irgi sako, turi žmonės vienytis prie partizanų ir visų tų, kurie kalbėjo garsiai ten tuos miškuos, irgi gaubė minios žmonių. O dabar visi pavieniui, pavieniui, tai pavieniui visus išgaudys ir pasibaigs. Tai jo, sakau, reikia kažkaip tos vienybės, kažkokios, tai nežinau kaip, bet. Gerai, tai kada dabar tavo šitas jau patikra konkreti pas komisiją, kada reikia eiti? Iki 19 turi pats prisistatyti. Aš nežinau, kokią dieną aš čia prisiruošiu nueiti. Tai ruoškis greičiau, nes mums įdomu, kaip tau baigsis. Ir tada Jo, pasidomėk aš konkrečiau tada. nepariau, kol su jumis nepakalbėjau. Tai va, mes tau Norėjau jau tarp tiesą. alternatyvią tarnybą vieną siūlom. Vat, karo, tai yra kaip Tai aš politrukai dar nežinau, būdavo. ar man sveikatą praleis, ar nors ir prastą sveikatą vis tiek reikės kokią alternatyvą jungtis, aš to nežinau. Nu, taigi mes patriotai, tai vis tiek turim už savo tėvynę kariauti, kažkaip tai, kažkokiu būdu, gint, nebūtinai Pavyzdžiui, kaip jie siūlo. kol dar turim laiko, kas norit būti, pažaisim žaidimą, dabar kas norit būti, skriaudikas ar auka? Mes du dabar žaidžiam žaidimą, kas būsit? Nei tas nenori būti, o tai kodėl aš turiu būti arba skriaudikas, arba auka? Na gerai, nebūsit nei tas, nei tas, bet apsimeskit nors kažkokiu kitu asmeniu, dar kažko. Nu, aišku, skriaudikas tada. Na gerai, tokiu atveju aš būčiau auka. Kodėl? Nes kas man belieka, jeigu jau turim skriaudiką, tai aš tada turiu būti auka. Gudras. Pažiūrėkit, skriaudikas, gerai, jūs nebūsit skriaudikas. Skriaudikas mane engia, iš manęs vagia, fiziškai smurtauja, dar ką nors daro ten, nu, žodžiu, ėda mano gyvenimą, ane? Nu, taip. Ir aš iš tos nevilties, sakykim, kur nors nueinu į miškelį ir iš jo nebegrįžtu. Ir Nu. kas tada vyksta su skriaudiku? Mano artimos aplinkos žmonės duoda į teismą tą skriaudiką ir tada reikalauja kompensacijų ir taip toliau. Ir jis sėda į kalėjimą už tai, kad nors ir nenorėdamas išprovokuoti tokių veiksmų, bet jis su savo veiksmais, jis paskatino šitą, na kaip paskatino, jis nesakė, kad eik į miškelį, ten pasikabink ir nebegrįš, bet Tu per jis, daug, kadangi tu mane pastūmėjo. prigavai, tu mane prigavai, nes sakei, mes tik dviese, o dabar jau atsirado artimieji kažkokie tai ten. Tu mane apgavai šiek Ai. tiek. Na gerai, keliaukim tolyn. dabar gaunasi, kad tu apsimetei aukoje, iš tikrųjų tu pats skriaudikas, kadangi jau sugalvojai pinkles man ir suorganizavai savo artimuosius, apie kuriuos aš nežinojau, ir iš skriaudiko aš tapau auka. Gudras tu. Gerai, auką paverčiau, bet tai dabar klausykit, jeigu uždaro į kalėjimą tuos, kurie na, čia tokiais veiksmais pastūmėja netiesiogiai. Tai palei šitą logiką vadovaujantis pusė mūsų valdžios irgi turėtų sėsti į kalėjimą, nes kiek dabar dėl tų visų veiksmų, kas vyksta Lietuvoje, irgi tiek išėjo į anapilin. Paskaičiuokim dabar. Jo, bet man atrodo, ta valdžia. Aš abejoju, kad kas nors priims čia dabar, kas nors ims ir darys kažką, bet aš manau, kad dabar turi žmonės susiimti ir bent jau nedaryti to, bent jau susimastyti, nes anksčiau ir vėliau vis tiek turės atsakyti, jeigu dabar nesusiims. Aš bent Laimi, jau taip laimi, manau. man atrodo, va šitie va rinkimai paskutiniai buvo tokie, man bent jau labai akivaizdžiai, kad einantys į valdžią žmonės suprato žaidimo taisyklės ir jie suciniškėjo. Nes anksčiau dar idealizmo buvo kažką pakeisiu ten, o vat ypač Europos parlamentą debatuose pasimatė, kad nu akivaizdžiai pliurpė nesąmonės, kad tik pakliūt į tą Europą, Jo, nu jo. absoliučias nesąmonės, kur nieks nevyksta, ten pora išimčių ten buvo, kurie nuoširdžiai kažką galvo, bet nu
Ir pavyzdžiui, ir ta valdžia, tai dabar, na, nėra, man, tėvo, ta absoliuti dauguma valdžios žmonių, man atrodo, supranta, jie tiesiog nori iš tikrųjų būti tuo, kuo yra ir kiek įmanoma išlaikyti tą savo būseną, gauti pinigus ir jiems tas pats. Nes balsavimo rezultatus pažiūrėk. Už viską balsuoju, aš didžiausias nesąmonės. Beveik vienbalsiai. Už tą ginklų, pavyzdžiui, atėmimo. Irgi vienbalsiai beveik. Niekas ten nesipriešina, nediskutuoja apie svarbius klausimus. O dėl kažkokių niekų, tai ten, o, kaltinės gali vykti. Vienu žodžiu noriu pasakyti, kad man atrodo. Visi šitai va ant siūlų pakabinti. Nu taip, bet kas juos kabina? Jie patys vidiniai normatyvai su sąžinė, va tie, žinai kaip, man atrodo, pas visus tokia fatališka, absoliučia dauguma fatališka būsena, kad nieko neįmanoma pakeisti, todėl reikia, nu nors kažkiek, va, gauti, žinai, savo aplinkai, nes vis tiek kažkas turės gauti, tai jau geriau aš ir mano aplinka. Nu, vienu žodžiu, Taip, toks čia dar fatalizmas. KGB laikai, visokie ten prieš 30 metų žmonės prigąsdinti, nelabai nori kažką keisti, tarp jaunų tai yra norinčių keisti, už tai ir jam į tas armijas nori išvyti lauk, o tuos senjorus, juos irgi ten marina visai, mažina pensijas ir taip toliau. Kas būtų, jeigu aš susijungčiau su kokiu senjoru, su jo istorinė atmintimi ir jo patirtimi, statant, kuriant. O aš įdėčiau savo indėlį, savo laiką, savo jėgą, savo energiją. Kas būtų? Aš manau, kad laikui bėgant, jeigu įjungčiau daugiau žmonių tokių, tai nesugriaunamą visuomenę padarytume. A, nemanot taip? Nu, taip teoriškai, bet praktiškai, žiūrėk, nu, teoriškai tai taip ir turėjo įvykti, bet neįvyko juk. Na, o kas dėl to kaltas? Na, pirštais nerodysi, Nu, kas taip taip. aiškiai. Nu, taip. Gerai, gal šį kartą baigiam, palaukiam, kol tu praeisi Jo. patikrą, tą papasakosi konkrečiai mums, kaip ten vyko. Daugiau parink tokių faktų. Gerai, tarkim, apskritai, kad aktualu būtų visiems, kad mes galėtume padaryti kažkokius apibendrinimus, tarkim, ar normaliai vyksta. O gal mes čia tikrai va dviese sėdim ir kuriam sąmokslo teorijas kokias nors, nesąmonės šnekam kažkokias, ten, ar faktus kažkokius šnekam Na taip, taip, parinksiu. Ir manau, vienas toks žmogus irgi su jumis bendravo, aš čia vėliau jums pasakysiu irgi, kuris perėjo tuos dalykus, tai nežinau, reikės parinkti daugiau to jaunimo tokio, kuris gali papasakoti iš savo perspektyvos, kaip ką patys matė ir kaip, na. Na, aš net savo puslapį Facebook'e buvau sukūręs irgi ten, mačiau, kad jau net pašaukti ar patys savo norų nuėjo irgi ten, irgi panašių nuomonių kaip ir aš, nes tą dainą irgi palaikė, kur irgi ten sakau, kaip mūsų žlugdė, kas dabar vyksta ir kaip aš ten norėjau pakylėti, na, tiesiog. O, pristatysim tavo dainą sekančio etapo. Padarom. Bet aš manau, kad reikės, kad įsijungtų dar ir daugiau žmonių, Tai tai be tada. abejo, bet tai čia, žinai, nepakomanduosi, norės įsijungs, nenorės neįsijungs. Gerai, tada jungiam, nes ko gero tada. Tvarkoj, gerai, ačiū tau už pokalbį, iki kito karto. Ačiū Jums ir už tą laiką ir nepamirškit žmonės paremti jūsų televiziją, ką aš dabar padarysiu. Gerai, iki.